Ekskursija su Gabija. Labadiena, studijoje Gabija Lunevičiūtė. O kartu su manimi žinių radijo studijoje šiandien lankosi Tomas Grėlis, su kuriuo greitai galėsite susitikti ir Vilniaus, o kartais ir Kauno gatvėse, kartu su savaitgalio ekskursijomis. Tomas yra archeologas, Tomai dabar aš vardinsiu, kas tu esi ir tu po to galėsi papildyti arba paneigti ką nors. Gerai. Taigi, esi archeologas, tiesa? Taip, sveiki visų pirma, taip ir... Pagal įsilavinimą esu archeologas. Taip, viena iš tiesų. Nepraktikuojantis archeologas. Pinigų muziejaus specialistas, na ir kas tikrai yra labai išskirtinio ir man atrodo negalima nepaminėti, tai kad tu esi nugalėjęs, čia turbūt vadinasi žaidimai, ar ne, intelektualiniai žaidimai. Ko gero taip, kas kur kada ir auksinis protas. Kas ir kodėl ir auksinis protas, tai ar viską jau pasakiau apie tave? Ko gero taip, pagrindinius dalykus. Vaikystės faktų gal jau ne. Taip, bet iš tiesų ir norėčiau pradėti nuo vaikystės. Tu pats esi Vilnietis, tiesa? Taip, gimęs augęs, mokėsis. O kurioj vietoj, kuri ta Vilniaus vieta, kuris rajonas ar gatvės tau buvo artimiausias? Na jo, tai čia toks dviprasmiškas klausimas, nes šiaip tai aš gimiau ir augau didžiąją jaunystės dalį tokiam egzotiniam turbūt Vilniaus rajone, tai yra Žemuosiuose Paneriuose. Bent jau paauglystės metais aš supratau, kad tas rajonas yra labiau man pernakvoti turbūt vieta, nes visas mano gyvenimas po to siejasi su senamiesčiu. Nes amžinatilsį jau močiutė mano gyvena Bernardinų gatvėje, tai teko nuo pat vaikystės lankytis tenai nuolat. Mhm. Vėliau mokslus jau vyresnėse klasėse aš jėzuitų gimnaziją baigiau, vėliau studijavau, na, kaip jau ir minėjai, archeologiją, tai kaip žiniau, istorijos fakultetas irgi yra pačiam centre. Na, žodžiu, senamestis, na, visiškai buvo, nes galiu sakyti, kad esu senamiesčio vaikas, bet... Nu, pusiau. Taip. Senamiesčio anūkas, jeigu mačiau. Labai geras apibūdinimas. O tai, sakai, paauglystės metais supratai, kad žemėjai paneriai tik tai pernakvojimui, tai ką, persikėlė į senamestį, pas mačiutę? Ne, gyvenau, tai taip ir naudojau nakviniai, bet, sakau, didžiąją laiko dalį leisdavau apylinkėse centro. O aš taip jaučiu iš atsakymo, kad lyg ir norėtum nueiti nuo tos temos žemųjų panerių, bet kadangi pasakėjai, jog tai yra gana egzotiškas Vilniaus rajonas, na ir iš tiesų, man atrodo, kad tokie rajonai kaip ten Pavilniai, ar Paneriai, ar kokie ten Vilkpėdė, galų gale net ir kokie Naujininkai, jeigu žmonės tenais negyvena ir neturi artimų, nežinau, draugų, kuriuos lanko ar nedirba tose vietose, tai atrodo labai nepažįstamos ir labai tokios, na, tarsi ne Vilnius. Tai galbūt tu gali papasakoti, kokiegi yra Paneriai ir galbūt ne tik žemieji. Kur čia ta egzotika? Egzotika, tai žinoma, kad jie yra gana toli ir toks, sakykime, kaip apendiksas, sakau, visada nuo kaip vadinkime, nežinau, Pilaitė, pavyzdžiui, yra, nors irgi jau toks jau įsisavintas Vilniaus miestas, bet man visada atrodo kaip ne miestas. Pakankamai nuo šaly ir, na, kaip sakau, visiškai toks atskirtas gabalas. Taip pat yra ir su Paneriais, dėl to turbūt, na, užsuktai tikrai manau, kad retai kas užsuka, jeigu negyvena, kaip ir sakei, nebent važiuoja į Klaipėdą atostogauti į Palangą ar į Pajūrį ar į Kauną, tai visada pravažiuoja juos ir pamato tik kokias kraštelių turbūt. Na taip, tai yra savotiškas įdomus rajonas, pavadinkim taip, multikultūrinis, toks pramoninis ir ten buvo, na, savo laiku sukelti, sakykim, pramoninio apylinkėse dirbantis pramoninio sektoriaus, turbūt kaip jam pavadinti darbuotojai. Įvairia kalbiai ir, na, įvairių socialinių klasių, dėl to, na, iš savo laikų jis gal ir nebuvo toks labai draugiškas, dabar, sakyčiau, visais jaukesnis pasidarė, kaip ir visas Vilnius, 90-ųjų Vilnius ir dabar, tai kaip diena ir naktis turbūt, bet turi jisai tokių labai gerų tokių, kaip čia padinti, Vilniaus reliktų, kaip yra čia tokia garsi knygų serija Vilniaus reliktai, tai jų ten tikrai yra, tai vienas iš jų, tai žinoma, yra garsusis Panerių tunelis, žinau, pirmasis Carinėj Rusijai tunelis, tai, na, jis į jo vidų patekti, kiek žinau, nėra galimybės, nors mano vaikystės laikais aš dėja buvau truputį bailokas vaikas ir neišbandžiau šitos pramogos, bet mano hebra draugai perėjo tą tunelį nelabai legaliai, bet tą padarė vaikystį. O vis tik tai kas ten tokio labai baisaus, ko tas bailus vaikas išsigando, tamsos, šikšnosparnių? Gal tiesiog bijojau daugiau, negu reikėjo bijoti, bet tai buvo ko gero tamsa,
gazdinimai, kad jis ten griūna ar dar kažkas, ir kažkaip aš atsimenu, kad man buvo siūloma ir aš sakiau, ne. Tai gal tiesiog gailiuosi po šiai dienai. Gailiesi po šiai dienai. Na jau čia gal po laidos papasakos, kaip tai ištaisyti. Bet iš tikrųjų, na, ta vieta, jinai nulyg ir nėra griūnanti, bet jinai dabar yra uždaryta visų pirma dėl šikšnosparnių. Taip. Tai aš dabar landžio tikrai nerekomenduoju vien dėl to, kad reikia gamtą saugoti. Tai dar ir kito tunelio daryti, dar reikia praeiti dar tokį mažą tuneliuką, kuris irgi tokios egzotikos ir na, tokių tam tikrų baimių turintiem žmonėm, na, nelabai jaukių emocijų sukelia, nes jisai yra, iš esmės, ko gero, toks vandens nuotekų vamzdis pervestas per kalną ir per jį reikia, na, aukštesniam žmogui, na, neropoti, bet taip eiti susilenkus ir ateina momentas, kai tu nematai nei vieno galo, nei kito ir tada pasidaro, nu, labai nejaukų. Tai... Bet čia turbūt šitas mažo tuneliuko perėjimas kyla iš tokio, na, kaip čia pasakyti, biednumo ar miesto nesusitvarkymo, nes nėra, man atrodo, ar jau yra, man atrodo, vis dar nėra kažkokio padoresnio praėjimo. Kalbos jau metų metais, bet realiai judėjimo jokio nėra, valios politinės nėra dėl kažkokių priežasčių. Buvo netgi momentas, čia nenoriu gal labai kritikuoti ankstesnių ar kažkokių valdžių, bet buvo momentas, kaip skritai užvirino ir sakė, eikit kur norit. Tai kaip žmonės ėjo? Žmonės ėjo bėgiais ir buvo tikrai dėlių nelaimės. Ir vaikai į mokyklas taip eidavo. Taip, iš aukštųjų, iš tos pusės, ten labai gražių pavadinimų Razuikių gatvė, tai ten gyvena, tai aš manau, kad ir vaikai turėjo į mokyklą, nes lankas, kiek aš žinau, ten gavos keli kilometrai, tai mažiausiai. Ir buvo tikrai realių nelaimė, kiek aš žinau, ir tą, na, tunelį vėliau atidarė, nes, na, tiesiog nebuvo kitos išeities. Na, tai čia tokias jau... Liūdnesnės istorijos, bet, žodžiu, tuneliukas, tada tai, didesnis tunelis. Tada, jeigu eitume iš kitos pusės, tai dabar... kur yra dabar nauji, vadinasi, didžiausi loftai Baltijos šalyse. Ten, o ten iš tiesų buvęs mėsos kombinatas. Ir aš atsimenu puikiai iš vaikystės tos įspūdingus kvapus sklindančius iš to mėsos kombinato ir manęs ten, na, atsiprašau, gyventi neįkvėptų dabar, žinant, kas ten vyko po to, vėlgi nenoriu, atsiprašau, nekilnojamo turto vystytojų, bet yra kaip yra. Ir visiškai netoli jo yra senojo Vilniaus trakto dalis. Tai, na, paninkim, Vilniaus plento turbūt ar taip pavadintume. Tai yra likęs akmens grindinys, netgi su stulpeliais, kurie yra gatvės, kaip jie vadinasi, ko gero. Kelio riboženkliai. Ar taip pavadinkim, iš tarpukario, kiek aš suprantu. Ir, ir labai vaizdingas maršrutas praeiti juo, labai rekomenduoju iš tiesų kokį savaitgalį ir išlendate tiesiai prie koplyčios, kuri, na, irgi tik tai smailė kyšo važiuojant plentu Vilnius Kaunas ir mes ją pamatom tokią panerių koplytėlę, man turbūt taip ir vadinasi, ko gero. Tai va, na ir visas kitas dalykas, tai kad apskritai, tai ta tokia egzotika romantika, tai yra gamta, kalvos, traukiniai dundantys šalia, tai turi tam tikrą žavesį. Nes aš, na, aš esu iš kitos miesto dalies ir man, ir čia aš dažnai sakau, kad man atrodo, labai dažnai būna taip, kad kai žmogus yra įpratęs prie tam tikros miesto dalies, tai vėliau jis ir ateityje renkasi panašią vietą gyventi, nu, jam kažkuo tai yra artima, tai tarkim, Paneriai man yra visiškai priešinga pusė, bet aš ten tikrai kartais nukeliauju tiesiog pasivaikščioti. Galų galėtas 100 kilometrų aplink Vilnių takas eina per Panerius ir ten tikrai esu girdėjusi iš ne vieno žmogus, kad jautiesi, nu, iš viso net ne kaip Lietuvoj, nes tos kalvos ir tie tokie miškai galima net, gal ten kokio jau maždaug Lenkijos, kokio jau beveik ir Zakopanėj pasijusti esant, tokio jausmo tikrai yra. Na, tai tas egzotiškumas šiek tiek jau yra ant tavo atskleistas, kuo tie žemieji Paneriai yra egzotiški, na, o šiai dienai kokia tavo Vilniaus yra ta vieta, kuri tau būtų pati, na, viena iš įdomesnių tyrinėjimui ir galbūt ir pristatyti kitiems savo atradimus. Nu, į Vilnius, tai, atrodo, iš vis neiškalbėtas dar iki galo ir neišpasakotas miestas, tai... O yra koks nors išpasakotas iki galo miestas? Tikrai ne, tai daug dieve, kad ir nebūtų, kad ir būtų ką pasakoti ir ateity. Ne, šiesą sakant, gana sudėtingas klausimas, vat kokią aš jau norėčiau vietą gal atskleisti, nes, na, vietos daugiau mažiau atskleistos gal. Tema tada? Tema, bet mane iš tiesų labai, bet atvirai pasakysiu, dar nesu labai pasikaustę šitoje temoje, bet aš labai jaučiu didžiulį neišnaudotą potencialą, tai yra Vilniaus, tarpukario Vilniaus. Tai, nes Kauno tarpukarį mes puikiai žinom, puikiai apie jį kalbam, matom, pažįstam, o čia, na, dėl aišku vėlgi, dėl politinių priežasčių, tai yra netgi kalda ir sąmoningai, šiek tiek užblokuojamas tas etapas, kaip atsieit net ir nebuvęs, nors to, na, bet tie tarpukario, vėlgi atmetant politinės visokias politinius dalykus, tai
tarpukariu taip pat gyveno žmonės ir, da, sakyčiau, jie buvo tie tikrieji vilniečiai, kurie iš kartos į kartą, vėliau dėja dėl istorinio aplinkybių, neteko būtent šitų savo, nebėra jau čia ir kiek dabar yra tų tikrųjų vilniečių, tai aš nežinau, turbūt ant rankos pirštų galima suskaičiuoti. Nu, tikrai labai nedaug. Po atėjęs ir rašius knygą, tai galbūt gali, vos negal visus ir išvardinai. Bet ir toje knygoje tikrai ne visi ir, yra ir gimę Vilniuje, dalis yra taip, arba tarkim žmogus, kuris ten nuo 40-ųjų metų gyvena Vilniuje, bet jeigu jo visa šeima yra iš, tarkim, Ukmergės, pavyzdžiui, tai lyg ir tikras vilnietis, bet jau, nu, nebe visai tas. Nu, taip, čia yra tas nei ginčas, nei neginčas, bet tas pastoviai, kas yra tikras vilnietis, ar čia tris, vieni sako, tris kartos turi būti Vilniuje, kiti sako, penkias kartos, na nežinau, gal taip griežtai nereiktų žinėti. Jo, taisyklės matyt nėra. Bet gal būt gerai būti gimus Vilniuje, tai bent jau, čia jau gal aš snobiškai sakau, bet šiek tiek, na jeigu tik atvažiuoji studijuoti ir tampi vilniečiu, nežinau, nu čia jau atskira tema. Tai va, tęsiant apie tą tarpukarį, tai sakau, man labai pasigendu, na, elementarus tokio dalyko, kaip, nu, pavyzdžiui, eini Kaunu ir tu matai, ant kiekvieno pastato tu matai lentelę su įspūdinga asmenybė, su puikiais aprašymais. Ir čia mes matom, žinoma, lentelių yra, bet ką mes matom, lietuviai, baltarusiai yra puiku, ukrainiečiai yra puiku, yra sovietinių rašytojų, nors mes čia irgi bandom tos praeities atsikratyti, bet jų irgi yra. O štai to tarpukarį, na, pavadinkim, kaip mes sakykim, taip liaudiškai lenkų, mes apskritai jokio kažkokio didelio atminimo ir neturim. Tai man toks yra, supratau, kad man labai didelis nuostolis ir dėl to labai gaila, kad... Na, tai bandysim kompensuoti. Tai vat aš tą ir noriu labai kompensuoti, čia galbūt toks truputį ateities didesnis projektas, kad norėčiau labiau dar šitą temą išvystyti, pasigilinti, bet ją atskleisti labai labai didelis noras. Na ir pagaliau gal... atverti akis ir parodyti, kad reikia mums pristatyti ir na, asmenybės ir to laikotarpio, ir to laikotarpio pasiekimus, nors suprantu, kad čia galima bus kontrargumentų, kurie sakys, na tai čia buvo okupacija, čia gal taip neapsimeskim, kad čia jos, nežinau, nebuvo, na... Nu, buvo ir, buvo toje, ir to laikotarpiu taip pat, kaip ir labai gerai pasakė, gyveno žmonės, kurie, gyveno žmonės. Nu, ne visi ten baisus okupantai, jie tiesiog kūrė, gyveno, kažką tai paliko pas savęs, kažko prisidėjo prie Vilniaus tokio, koks jis yra šiandien. Tai tas yra tikrai svarbu. Tomai, bet tavo pirmoji ekskursija, kurią žadam pristatyti, bus po Naują Vilnią. Taip irgi, man pačiam netikėtų. Kažkuria prasme. Irgi tam tikra prasme egzotika. Visiškai egzotika, ir vat jeigu kalbėjom apie Panerius, lygiai taip pat galim kalbėti apie Naują Vilnią. Turbūt ir atskirą laidą dar daryt. Nes, na, egzotikos ten turbūt ir daugiau yra, nes ten yra tų objektų, tų taškų, tos istorijos tokių taškų yra gerokai daugiau, nes na, Naujoji Vilnia buvo ir miestas savo laiku, atskiras miestas, dėl to net tokia na, detalė, kad Vilniui dabar yra dvi Švento Kazimiero bažnyčios, tai vien dėl to, kad na, buvo atskiri miestai ir pavadinimai sutapo. Bet tiesa, na, jo, su Nauja Vilnia aš irgi nesu nieko tiesiogiai susijęs, sakykime, na, turiu omeny, kad nei gimęs, nei augęs, nei pasimatymus tenėjęs. Per daug nesilankęs, ypač, kaip sakau, sakykime, toks iš dalies 90-ųjų vaikas, tai nelabai ir noro ten buvo lankytis tais laikais. Bet turiu gerus draugus, kurie dabar atidarė, nu, nežinau, reklamą čia galima sakyti, ar ne? Tai tie geri draugai buvo šitoje laidoje, pasakoja apie Dūmų fabriką, gino stabi ir dvi. Taip. Aš net nesakyčiau, kad tai yra reklama, tai iš tiesų yra pristatymas tikrai naujos Vilniaus mieste, tokios, na, kultūrinių renginių ir, nežinau, laisvalaikio, gal kažkokio tai pramogų zonos, kurios ypatingai toje miesto dalyje labai trūko. Taip, tai yra Dūmų fabrikas. Dūmų fabrikas. Tai irgi manau, kad vilniečiai dar ne visi žino, nes, na, galbūt ta lokacija tokia nėra labai palanki. Ir lokacija šiaip... ir karantinas buvo labai nepalankus. Ir karantinas nepalankus. Labai sutapo, kad jie atsidarė prieš patį, ar netgi per jį, ne, prieš jį ir jie tada prasidėjo karantinas ir tiesiog pasimiršo, bet lokacija yra vienas dalykas. Įdomi kitas dalykas, kad man labai patinka, kad jie išnaudojo, vieni iš tų nedaugelį išnaudojo tas pramonės objektus, nes ten buvęs fabrikas savo laiku, tai buvo dalgių fabrikas, vėliau buvo kitų paskirčių sovietiniais metais, bet jie, žodžiu, prisijėmė šitą kryžį ant savęs ir prasivalė ten tas buvusius, nežinau, milžiniškus dažus sluoksnius, na, manau, kad jie čia pasakojo, tai čia teko šiek tiek liudininkų būti ir dabar ta erdvė tikrai labai atsiskleidus ir toks, sakykim, galbūt būsimas Naujosios Vilnios atgimimas nuo jų, tai aš jos, na, tikrai labai mielai reklamuoju ir visus siūlau aplankyti. Vat artėja kultūros naktis, tai vat bent jau tą progą galite užsukti, pažiūrėti nemokamus smagių renginių.
paragauti produkcijos jų, bet čia gal jau neminėsiu kokią. Nu tai bravoras, čia mes irgi apie visą tai esame kalbėję. Čia dabar šiais laikais visi labai bijo kažką apie politikus pasakyti. Bijo, kad tunelio nėra pasakyti, kad yra tunelis pasakyti. Bijo, kad... Bet iš tiesų tas dūmų fabrikas tai yra, man atrodo, tikrai be galo įdomi vieta. Ir ją, na, gal ne taip sparčiai, kaip norėtųsi, nes tikrai tas karantinas turbūt sutrukdė. Bet tikrai atranta vis daugiau žmonių, kurie tiesiog tenais ateina į kokią nors parodą. Taip. Į kažkokį tai kultūrinį renginį. Va, vyko Baltijos naujo šokio, nuostabus tam pasirodymas, ten buvo anšlagas žmonių patekti. Kažkada mados infekcija ten. Galų gale, na, tiesiog tenais važiuojant dviračiu galima sustoti tokioje stotelėje, kada jau išvažiuoja iš miesto centro ir kur tu nori kažkur prisėsti, palisėti. Taigi, žodžiu, nuo dūmų fabriko galima sakyti ir kad prasidėjo tavo tas tavosios naujosios Vilnios pažinimas. Tai kada mes pradėjom daryti ekskursijos naujoje Vilniuje, tai buvo karantinas labai maišo laiko suvokimą, bet taip gal grubiai tariant prieš kokius dvejus metus, tai tiesiog pastebėjome, kad žmonėms tikrai yra įdomu pažinti ir, na, jie kažkaip tiesiog nori būti nustebinti. Va, kas jau čia ta nauja Vilnia, va, girdėjau visko, o po to, o dieve, kai viskas yra įdomu. Tai kiekvienas gidas turi savo kažkokį tai matymo kampą, parenka tas istorijas, kurios jam atrodo artimiausios ar kažkokios tai įdomiausios. Tai tikrai tikiu, kad ta, tavo ekskursija bus kitokia negu ta, kurią mes darėme prieš tai. Ir, na ką, pakartoti galima ir tiems, kurie jau buvo, bet didesnė dalis žmonių dar niekada tenais nėra ir buvę. Ir labai labai rekomenduoju ją atvykti, pavyzdžiui, ne savo automobiliu. Dviračių galbūt irgi taip smagu, bet kalniukas gal ne taip jau tiem labai patogu minti visiems. Bet labai puikus susisiekimas yra traukiniu. Tai yra 10 minučių nuo Vilniaus centrinės stoties. Tu atsisėdi į traukinį, 10 minučių tu atsisėdi naujai Vilniai. Tai aš tiesiog visiškai šiuo metu viešojo transporto propaguotoje ir gerbėja. Ir ar aš klystu, gal tu žinai, ar tik tai nėra taip, kad tas traukinio bilietėlis yra pigesnis negu autobusą? Tikrai taip. Žiūrėjau, berods 80 centų kainuoja. O autobuso kiek yra euras dabar? Na, jeigu pačiam autobuse euras, o jeigu per programėlę, tai mažiau šiek tiek. Šiek tiek bet... mažiau, bet, nu, bet kaina praktiškai yra ta pati, o greičio prasme tai yra... Tiesiog, trigubai greičiau gal, nes autobusas vis tiek, žiūrint, nuo kur važiuojat, jeigu dar tiesioginių nėra persėsti, o čia atvažiuojat, stoti sėdą, traukinį atvažiuojat. Visada rasi, kur atsisėsti. Patogiai, ištestom kojom, plus. Atvyksta tiesiai į ekskursiją, aš labai rekomenduoju atvykti traukiniu. Pasitinku peronę, pradedam ekskursiją, tęsiam. Tai ir darysim ekskursijos pradžioje susietą su traukinio grafiku tikriausiai. Tikrai taip, aš stengsiuosi taip. Ir tada kitas pliusas, tada... sakykime, jau galiu tik išduoti, sakykime, paskutinis taškas yra dūmų fabrikas, tada paragaujam dūmų fabriko produkcijos ir nereikia vairuoti automobilio ir labai patogu. Sulaukia kitą traukinę grįžti į Vilnių ir puikiai leidu laiką. Vieni patogumai. Tomai, kada aš tave pristatinėjau, pasakiau ten daug visokiausių, ką tu ten veiki ir kur dirbi, bet vat tie intelektualiniai žaidimai, kurių tu esi nugalėtojas, ar ne? Tai kaip aš, bet man tikrai buvo labai įdomu paklausti tavęs, ar tu turi kažkokį tai sistemą, kaip tu atsimeni tiek daug informacijos? Nu, tikrai nesėdi ir mintinai nesimokai, bet tu tiesiog atsimeni, susieji tuos dalykus, tas tikrai labai praverčia ir dirbant, na, vedant edukacijas, ekskursijas, kada tu ne tik žinai tai, ką žinai, tą vieną faktą, bet kada tu turi tikrai labai daug konteksto ir tu gali iš įvairių pusių pažiūrėti reiškinį, bet kaip visa tai tau į tą galvą sulenda? Nu, čia klausimas ir man tiesą sakant kilo dabar. Nežinau. Nežinau, jeigu taip kalbant konkrečiai apie protmašius, na tai gerai, tai ten labai smagu jos laimėti, bet šiaip aš jau taip labai neaukštinčiau, nors esu, buvau gal jau labiau toks jau asas gerbėjas ir panašiai, no, nežinau, kokiu jau turbūt, kiek tai jie čia prasidėjo, 15 metų turbūt daugiau, tai aš praktiškai nuo pačių ištakų ir variau juos, dabar jau jaučiuosi truputį pavargęs, bet, sakykim, tiem protmušiam ir padeda patys protmušiai, nes tu girdi begalę klausimų, jie anksčiau ar vėliau ta informacija kažkiek kartojasi, na ir tai padeda po to tau įsimint. Ir ko gero, tai pradeda tada dėliotis tam tikrus dalykus, nors šiaip taip protmušiai tai yra labai daug išmėtytų padrikų faktų, kurie šiaip patys iš savęs nieko neduoda, nes, nu nebent duodavo laimėjimą ir kažkokia piniginė išraiška, jeigu pasisekė laimėti kažkokį projektą, tai džiaugiuos, kad man pasisekė. Va, o kitos praktinės prasmės, nu, nelabai jų realiai yra, čia yra tokia grinai pramoga. O iš kur tada, bet aš jaučiu, kad, na, buvo laikai, kai
man ta sistemiška informacija gana sunkiai lysdavo, o dabar aš jaučiu, kad tikrai nėra taip jau viskas sudėtinga, jeigu aš matau tekstą, jau žinau kažkokį žinant kontekstą, žinoma, yra daug lengviau. Tai ko gero yra patirtis, tai yra, na, tie patys protmašiai vienas dalykas, bet ir studijos duoda savo, ir darbas duoda savo, nes vėlgi aš dirbu tame pačiame pinigų muziejuje, kurio, na, vėlgi, sritis gal nėra visiškai mano, bet vėlgi tu susiduri su tam tikrais iššūkiais, kuriuos įveiki ir po to renki informaciją vėlgi skirtingų ir bandėjai susidėlioti ir susieti ir tai kažkaip tada tampa jau tokia sistematinių vidinių dalykų, kurį net sunku paaiškinti. Tai bet džiaugiuosi, kad pagaliau tai visai pavyksta ir sekasi. Pernai metais tu pasiryžai baigti gidų kursus. Na, gidų kursai yra žmonėms, jos renkasi žmonės dėl mano supratimų dviejų priežasčių. Vieni yra tie, kurie iš tiesų nori būti gidais ir jiems yra reikalingas, na, įteisinimas šitos veiklos, nes kol kas gidų veikla yra reglamentuojama. Kiti žmonės yra, kuriems, na, nėra dar atėjęs nei galimybė, nei noras dirbti gidu, bet jie tiesiog nori daugiau sužinoti, eiti kokybiškas paskaitas, klausytis gerų lektorių. Beje, mes pradėsim rinkti kursą Miesto istorijų mokykla nuo rugsėjo mėnesio, jau galite registruotis. Bet iš tiesų, na, matyt, tau gal rinkti naujos informacijos ir nebuvo to tikslo, bet tu tikrai norėjai pradėti dirbti gidu. Kas taip tave į šitą galerą traukė? Tai mane įtraukė dabartinis darbas, kad aš dirbu dabar pinigų muziejoje 7 metai. Ir prieš 7 metus aš, na, tiesą sakant, absoliučiai negalėjau pagalvoti. Na, jeigu man kažkas pasakytų, eik dabar vesk ekskursiją kažkam. Nu ne, nenoriu. Aš turėjau ir tą viešumos baimę, ir noro tokio absoliučiai nebuvo. Nors jau tada mane Vilnius žavėjo, aš ten labai, nežinau, rinkau ten tokią nedidelę senųjų fotografijų, na bent jau ne tai, kad kolekcija, bet bent jau siekiau tas senasias fotografijas, žiūrėjau tos senus vaizdus, na jaučiau, kad Vilnius man įdomus, bet kad aš galėčiau būti gidu, absoliučiai tokios minties nebuvo. Ir tada aš pradėjau dirbti muziejuje ir iš tiesų aš ten dirbu, na daug turiu, sakim, veiklų, čia nevardinsiu, bet viena iš jų yra gidavimas ir edukavimas. Tai buvo didelis iššūkis, buvo visiškas nauja man veikla ir aš, na, net negalvojau, kad galiu susidoroti ir tikrųjų ilgai užtruko, kol aš jau, sakykim, nes gidų kursuose irgi būna, nežinau visuose ar ne, bet dalis skirta tam viešajam kalbėjimui, net ne praktiko, sakykim, jeigu paskaita apie viešąjį kalbėjimą, sakykim. Na, sorry, bet net ir susirašius viską labai gerai, tu nemokėsi vis tiek viešai išnekėti, kol nepradėsi viešai išnekėti ir visas atsiranda iš tos praktikos. Tai va, tai atsirado ta praktika, kaip sakiau, ir teko dirbti gana su sunkia publika, nes tokia gal sunkiausia publika, nes mūsų didžiausi klientai, kabutėse, yra vaikai, tai yra moksleiviai, kurie, na, būkim vienai, bet teisingi, netrokšta norų muziejaus lankyti ir jos tiesiog kartais jėga. Tai reikia sudominti, jie tiesiog turi negerų patirčių. Būtent, tai buvo tikrai labai didelis iššūkis, kaip jos sudominti ir suvaldyti tą lakstančių vaikų minę. Pavyko tą padaryti ir tikiuosi, kad pavyksta jos sudominti, bent jau kiek aš matau ir jaučiu. Ir tada tos praktikos įgavęs aš supratau, kad galiu tą daryti. Tada viskas labai puikiai susisieja. Man myliu Vilnių, domiuosi Vilnium. Moku kalbėti, moku gidauti. Ko trūksta gido pažymėjimo. Tai teko, na ne, ten viskas puiku, puikus kursai, viskas man patiko, aišku. Na taip, jie nebuvo ten tiek daug tų naujų dalykų, sakykime, man, bet buvo ir jų, ir viskas puiku, ir turėjau ir tų puikių ekskursijų, ir viskas labai patiko, ir 1,5 metų kursai. Ir turiu pažymėjimą ir dabar galiu daryti dar vieną veiklą, kuri iš tikrųjų man labai patinka, patiks ir tikiuosi ją daryti ilgai ir toliau. Tai aš irgi tikiuosi, Tomai. Tai ką mūsų laikas šiandien jau baigėsi. Primenu klausytojams, kad šiandien studijoje lankėsi Tomas Grėlis, kuris netrukus pristatys, na, pasiūlys kartu su jo pasivaikščioti po įvairias miesto vietas ir išgirsti įvairių požiūrio kampų į tam tikrus įvykius vykusius Vilniuje. Ir tiesą pasakius, tikiuosi, kad ir Kaune, nes Kaunas yra be galo įdomus miestas, Tomas linksi, bet apie tai galbūt kitą kartą pasikalbėsime. O su jumis bendravau aš, Gabija Lunevičiūtė. Iki kitų susitikimų. Ačiū, iki. Ekskursija su Gabija.